pats artimiausias įvykio liudininkas penktadienį? Kaip viskas vyko? Nemanau, kad aš buvau artimiausias. Buvo labai daug žmonių čia ir liudininkais. Visi matė vieną kitą atvejį, matė, kaip policininkai kėmė, kaip viską. Kaip atėjo ir Vaišikauskinė, kaip atėjo Stankūnaitė. Bet pati esmė, kad man buvo, nu, kaip aš įvardinu, Dievo stebuklas. Todėl, kad aš ant tų laiptų buvau užsilipęs ir filmavau, kaip tie vyrai policininkai ateina čia. Ir tuo metu jau galvoju, kai varo visus žmonės į tą pusę, ir aš galvoju, gal jau man irgi eiti. Tuo metu durys buvo atidarytos ir aš išgirstu garsą, klikimą, ir kai kėžiai man leidžia šituose namuose filmuoti, aš drąsiai ėjau, todėl kad jeigu aš būčiau galbūt kaip žurnalistai, ar leidžia, ar neleidžia, bet kai aš turiu leidimą, aš drąsiai einu ir matau grumtynės ant žemės. Nemačiau, kaip buvo paversta ant žemės kėdienis, negaliu šito sakyti, bet buvo tai, kad visi šitie apsauginiai irgi ant tos krūvos užsilipė. Tiek audronė buvo, tiek kėdienė ant žemės ir gėlės virto, senelis ten lakstė, Stankūnaitė bandė stumti ir visą kitą. Ir visu tai medžiagoje yra, kas svarbiausia, nufilmuota. Tam tokias detalės labai sunku paaiškinti. Bet kai mano kamera buvo į šitą veiksmą nukreipta, aš ir kai audronė ją ištraukė nuo tos vietos ir vienas stambus apsaugininkas, nežinau, nei vardo, nei pavardės, jis atsisukęs pas savo akim, mačiau, kaip jis vožė jai į dantis į veidą. Ir tai nebuvo nufilmuota dėl to, kad kamera buvo į tą nukreipta. Ir paskui su Tadu Skušu aš matau, kaip pasakyti, akių kontaktą, kad jis į ten filmuos, o aš nusuku visą veiksmą į audronės mušimą, kaip audronė ten su jais. Vienas apsaugininkas tikrai savo akims toks kūdas, ne kūdas, bet aukštas, jis rankas iškėlęs kažkaip tai laikė. O tie du tokie stambus, nėra žodžių. Kaip jie elgėsi su mergaite? Esmė yra ta, kad aš matau vaizdą, kaip didelis toks vyras praktiškai apžergęs kėdienę ir ten taso tą mergaitę ir tuo pačiu metu taso ir Stankūnaitę, savo dukrą taso, ten įtraukia visą kitą. Nu, ir pagrindė žiūrėti geriausiai yra vaizdo dalykus, nes tuos visokias detalės yra sudėtinga pasakyti, kaip Lietuvos rytas melavo pažiūrėjai pradinėme etape, kas skaitosi, nieko čia nevyko, tik seneliai užgriuvė komediją skrėti ir dusino to vaikai. Tai yra kapitalinis melas. Todėl, jeigu ne Dievo vaizda, aš tikrai nebūčiau čia patekęs. Aš esu tas žmogus, kuris du metus praktiškai kiekvieną vakarą su Arūnu Juška gali paliudyti Adunkas, kad mes ištisai meldimės. Ir šito pačiu progą noriu pasakyti ir labai apgailestauju, labai tokiam, nu, negaliu sakyti, kad pykstu, bet ant savo bažnyčios hierarchų, ant Sigito Tamkevičiaus, todėl, kad per du metus jis nesugebėjo kaip vadovas, kaip bažnyčios vadovas pasakyti stop pedofilijai. Todėl, kad aš 2010 metais pats asmeniškai su Irena buvome pas Sigitą Tamkevičių ir prašiau, kad jis kažką tai darytų, sakytų. Jis pasakė, ne, aš nieko nedarysiu. Ir jis pasakė dar kitą tokį dalyką, ką jūs darysite, kad po 2 metų vaikas eis į mokyklą. Ar jūs įsaugosit? Ir man ypatingai, kaip aš būdamas tikybos mokytojas, 5 metus išdirbęs su vaikais, man ypatingai yra skausminga. Ir tada, kai aš grįžau namo po Sigito Tamkevičio,
aš viriau ir galvoju, ką daryti su... Ir mes suorganizavom laišką popiežiui. Laiškas popiežiui buvo pasirašyta inteligentijos du mokytojai, visi gydytojai rašėsi, darbo žmonės, apie 300 ten, nesimenu dabar konkrečiai, nuncijui padavėm. Įsiunčiau pas savo paštų į popiežiui ir nu, per Belgijos princesę nusiuntėm laišką. Ir iki šitos dienos nėra atsakymo jokio. Ir aš manau, kad iš tikrųjų yra baisinis skandalas, kad kuri mūsų, kaip Sigitas Tankevičius, yra pirmininkas, bažnyčios pirmininkas, Lietuvos turiu minti, konferencijos, tai jis privalėjo, kai kalba apie Evangeliją, kai kalba apie, kad žodis turi tapti kūnu, o jis to nepadarė. Ir aš suprantu ten viršutinius sluoksnius. Jie dengia kažką, tai jie žaidžia savo politiką, bet šitoje vietoje, kaip evangelistai, jie turėjo kažką tai pasakyti. Aš žinau daug žmonių patiniam pradiniam etape, vienuolė šią vaikščiojo, uždraudė, būtent jis. Mūsų trys kunigai, Mindaugas, kunigas Varkala ir Bulata, jie buvo tie žmonės, kurie nepabūgo, stovėjo, meldėsi mūsų su mūsų. Ir tik tai tiek. Ir Varkalas, kai yra mūsų suspenduotas kunigas, yra partijos pirmininkas, aš jam esu be galo dėkingas. Todėl, kad po Konį vidurinį mokyklai aš dėščiau tikybos mokytojus, jis buvo mano klebonas. Varkalai, gerai, ačiū.